First of all, I'm very happy that my first game home will start with a victory. I think it's very important for everyone to have this feeling that here it's not easy for anyone to win. And as I said to the players, if you want to be a team, a playoff team that has big goals, you cannot lose two times in a row at home. So I'm very happy that we start with a win. I think second half, we play correct offensively and defensively. We stop to make turnovers because first half, our turnovers kill us. I think stats wrote 10, but I think we had 13, and second half only 2. So we stop to make gifts, we start to play better defense, and we control the game. Tai pirmiausia, džiugiuosi, kad pirmose mano rungtynėse Švyturio arenoje prie savų sirgalių pavyko laimėti. Aš sakiau žaidėjams, kad jie nori būti atkrintamosiose, negali pralaimėti namuose 2 kartus iš eilės. Antroje rungtynių pusėje nebedarėme klaidų tiek puolime, tiek gynyboje. Nedavėm, kaip sakyti, jiems lengvų taškų ir iškovojom šią pergalę. Atliko komandų 25 perdavimus ir matos, kad treneris akcentuoja tą kamulio dalinimąsi, ar taip iš tikrųjų? The team made 25 assists. Do you tell your team to pass the ball more, be more like friendly with the ball? Yes, I think this is something new. This is my philosophy that for me the most important is to ball reversal, swing the ball and wait for our moment. Wait for the moment to find the open shot or to create something. And if we move the ball like this, we create, you know, open shots, we create assists, and all of the players are happy because everybody touched the ball. It's something that, of course, needs more time because this is something that we practice and needs more time. But I'm very happy, and it was the key of the game, this ratio assist turnover. Manau, kad tai nauja jiems, bet mano tokia filosofija dalintis kuo labiau kamuoliu, reikia išlaukti tinkamo momento puolime, kad galbūt net atlikti tą ekstra perdavimą. Jei taip dalinsimės kamuoliu, laukia geri dalykai ateityje, aš esu labai laimingas šiuo žaidimo aspektu. Ir paskutinis dalykas, ką dar reikia patobulinti žaidime labiausiai, Neptūnas? What needs to be changed in Neptūnas game to be even more better as a team? First of all, we need to start to win because a team that has the feeling that winning feeling, he can control the emotion better. I know that the team had one bad period, loses on the last 7 games before I'm coming. The team has 6 losses, so they lose this winning spirit. So winning always helps the team to have more confidence because today we start with nervous because we play home. We need to win this game for many reasons and we was very nervous without any reason. So I think we need time, we need wins. Everybody believe on this, what we are trying to build, and game by game, I think we'll be better. Pirmiausia, reikia pradėti laimėti. Laiminti komandą gali geriau kontroliuoti tiek rungtynes, tiek emocijas. Ir šiaip laimėti visą laiką yra smagiau. Ir kaip treneris sakė, mums reikia laiko, tų, kaip sakyti, pergalių, kad toliau statyti tą pasitikėjimą savimi. Ir jeigu pasitikėsime savimi, mūsų laukia geri dalykai ateitie. Treneri, ko pritrūko šiandien iki pergalės? Keletos dalykų, aišku. Vieno galbūt žmogaus. Kažkur rotacijoj, kažkur biškai ir užvargom, ir tikrai LJ'us jisai šiek tiek daugokai žaidžia. Tai žaidėjo pozicija mum, nu, bet kam svarbi čia, mum šitame gal momente norisi daugiau ten aktyvumo gynyboj. Ta prasme, rungtynės buvo lygios absoliučiai ir mus nulaužė likus ten, kiek ten atsimenu, tų minučių, labai nebedaug. Bet taip, nu, taip kažkaip neskaniai, nu, neblogai liktai tie kolai, viską, teisėjų, viskas gerai, bet nu, ten tie keli švilpukai, nu, tokiose rungtynėse,
kaip va ir priešininkai sakė, klampios, dar kažką, nu, jie labai svarbus yra. Nu, negalima tokių techninių duoti, ten žmogus sėdi, penktą gauna, dar techninę tau, tris baudas, bam, bam, išsimetimas, kamuolys, visa kita. Nu, kažkaip tai, nežinau, man atrodo, kažkur galima buvo šitas dalykus labiau sukontroliuoti, bet sakau, nebuvo blogai iš tikro ten kažkokiu, jokių būdų, ne apie tendencijas ar dar kažką. Bet tai labai svarbu kartais vienas kitas kolas, va kaip vakar Žalgiryje, ne, dabar pasakykit, buvo bauda ar ne, aš sakyčiau, kad buvo bauda ant Fosterio, akivaizdi bauda, užgulė žmogų buvo, žinai, va taip va galima sakyti, va mano toks kolas, bet va sušilpė žmogus, kad puolime pražanga, ne, atsigulės, gulėjo, jeigu lietai, tai čia va toks diskusijų reikalas, va taip pat ir čia, tokie diskusiniai momentai, bet nu mum jie buvo, kainavo labai, labai skaudžiai iš tikro. Bet aišku, patys, kodėl pralaimėjom, tai nepataikėm laisvi tritaškių. Nu, absoliučiai. Nu, ta prasme, Eimanto va, truko vieno žmogaus kažkokio biškį, ten Karolis viskas gerai, galbūt iš kažkur kitur truko to pataikymo iš perimetro, nes nu, jie rizikuoja. Ta prasme, čia komanda, kurie nu, bus nubausti kažkieno aišku su tokia gynyba, ir mes žinojom, ir ruošėmėms, ir metėm laisvi tos tritaškius, bet nu ką, neįkryto. Tikrai reikia pripažinti ir daug metėm, gal pirmą kartą tiek metėm, net galima sakyti, 32 tritaškus čia ne mūsų skaičiai, mes vidutiniškai 22 ten metam, tai va, 10 daugiau, bet nu, pora būtų, sakau, ten Danielius, tikrai kaip vėjas mėtė ir dar ir kiti, bet nu, yra kaip yra, čia pataikymas yra toks momentas, yra čia. Ir psichologija, ir diena, ir treniruotumas, išvyka namai, nuo daugelio dalykų priklauso. Tai va, tai aš tai tikiu vyrais, tai viskas, kokybės prasme mes tikrai nedėjom žingsnio atgal kaip komanda, nors galėtumėm čia ir sugriu dabar, dviejų žmonių nėra, na ne, žaidėjo nėra atakuojančio irgi nėra, bet mes tikrai nesugriuvę, laikom tą savo stilių, na reikia pripažinti, kad vėlgi atvažiavom žaisti prieš energetiškai kitaip bežaidžiantį Neptūną vėlgi, tai treneris, tai kaip sakau, 2-3 rungtynės, tai vis tiek tai yra emocinis tas pakilimas, jo labai jie laimėjo, tai irgi dar šiek tiek toks momentas veikia, bet pačios rungtynės, manau, buvo įdomios ir gaila, kad gale mes, kaip sakau, truputėlį paleidom, tuo svarbiausiu momentu pabėgo. O jūs vietoj Barko Stankevičiaus ieškot kažko, nes kai kurie žaidėjo virš 30 minučių žaidė? Taip, žiūrim. Iš tikrųjų tai žiūrim ir nepaslaptis, nes neaišku, kada tas ir mūsų dar Eimantas grįžta, kaip grįžta, nesinorėjo irgi, kad nebūtų pasikartojimų, nes čia tokias tie plyšimai raumenų nelemti, o Dešonas, jo, vietoj Dešono, tai reikia mum kombinio to pagelbėjančio LJ'ų, nes nu, kad kiti ramiau jaustusi, kad metikai mestų, driveriai drivintų ir kad visi atliktumėm savo darbą. Tai žiūrim, lyg tai vieną nusimatę, numatysim, gal ir pavyks iki tų rungtynių kažką turėti. Tai